Man atrodo, kiekvieno žmogaus misija šiam gyvenime yra kažkam perduoti, ar ne? Iki šiol mes turėjom be galo daug mitų, ar ne? Na ir anksčiau sakydavo, jeigu nešia moteris, tai viena koja karste. Moteris nėštumo metu gali gyventi visiškai įprastą gyvenimą, kokį gyveno iki nėštumo. Ko moteris daugiausiai bijo? Ar ne? Arba dėl ko labiausiai nerimauja ir kam ruošiasi gimdymui? Kodėl? Nes nežino, kas bus. Kai kuriuose šalyse net labai jautru kalbėti tom temom, nes pavyzdžiui, Australijoje yra draudžiama apskritai liest moters pilvo zoną pirmuosius 3 metus po gimdymo. Būtent Bambino spa buvo ta vieta, kur mūsų dukra pradėjo vaikščioti. Mes turėtume gyventi šią dieną ir paimti tai, kas yra geriausia. Sveiki visi! Sveikiname su jumis iš Bambino spa studijos ir šiandien turime nuostabią viešnią, nuostabų svečią ir pasikalbėsime labai įdomią ir aktualią temą apie nėščiųjų ir pogimdyvių masažus. Pakalbėsime apie mitus, reikia to, nereikia, galima, negalima, kodėl to reikia, tad kviečiu pasidaryti kavos puodelį ar arbatos puodelį ir kartu su mumis praleisti laiką naudingai. O šiandien pas mus studijoje yra Alina Liepinaitienė. Man tai yra tiesiog Alina, nes mes pažįstamos iš tikrųjų 7 metus, 6,5, kada tik atsidarė Bambino spa ir su dukrele lankėsi pas mus, augom kartu, mūsų dukros tokio pačio amžiaus. Tai labai smagu šiandien tave čia matyti. Aš nevardinsiu visų tavo titulų, pasiekimų, pareigų, nes jų tikrai yra labai daug. Nuoširdžiai neįsivaizduoju, kaip tu viską spėji. Bet kad įvesti žiūrovam, pasakyti, apie ką mes šiandien šnekėsime ir kodėl būtent su tavimi, tai Alina yra mama. Tai iš karto koks stiprus potyris per save. Daugiau nei 10 metų patirtį turinti akušerė, dirbanti ir Lietuvoje, ir ne tik, vadovų mokslo darbuotoja ir doktorantė, Lietuvos akušerių sąjungos viceprezidentė bei Šiaulių ligoninės direktoriaus patarėja. Vau. Sveika, Alina, kaip laikaisi? Sveika, Giedrė, ačiū. Iš tikrųjų, juokas juokais, bet man atrodo, mums reikėtų atskiro podcasto apie mano visas įmanomas regalijas ir ką veikiu, ar ne? Kaip aš laikausi, iš tikrųjų šios dienos tokios gan intensyvios, bet jos intensyvios tas smagiaja prasme, nes man atrodo kiekvieno žmogaus misija šiam gyvenime yra kažkam perduoti, ar ne? Na tai mano tikriausiai ta misija, kurią aš jau dabar suprantu, kad perduoti tą mokslų pagrįstą informaciją, žinias, būtent iš akušerinės pusės. Tai aš esu tau labai labai dėkinga, kad tu pamatei mane, kad mes tada susitikom Bambino spa ir apskritai galbūt čia norėčiau šioje vietoje dar vieną tokį stabdį padaryti su Bambino spa susijusi, kad būtent Bambino spa buvo ta vieta, kur mūsų dukra pradėjo vaikščioti. Nes mes tikrai ėjom labai ilgą kelią, labai didžiulį ir sunkų kelią. Ir būtent Bambino spa, nuostabi Brigita, beje, kineziterapeutė, tikrai padėjo, dirbo didžiulį darbą ir mes po metų ir 4 mėnesių pradėjom vaikščioti. Mums tai yra man asmeniškai ir visai mūsų komandai tokie žodžiai, tokie atsiliepimai yra didžiausias įvertinimas ir ačiū tau, kad tada buvai, kad patikėjai, kad leidai mums padėti jums. Alina, o kuo šiuo metu šiomis dienomis gyvena nėštukės? Kaip tu susiduri? Koks dabar trendas nėščiųjų pasaulyje apie jų sveikatą ir pojūčius? Kaip jos jaučiasi? Iš tikrųjų dabar nėščiųjų tarpe yra tokios 3 grupės, žinai. Viena grupė yra kuo natūralesnis gimdymas arba gimdymas namuose. Antra grupė yra tarpviečių masažas nėštumo metu ir trečioji grupė yra būtent masažai. Naujagimių, kūdikių, pačių nėščiųjų. Na, nes iki šiol mes turėjom be galo daug mitų. Ar ne? Na ir anksčiau sakydavo, jeigu nešia moteris, tai viena koja karste. Čia tokia labai jau baisi ta frazė, bet realiai, kai pagalvoju, nėra taip. Aišku, reikia atsižvelgti individualius kiekvienos moters organizmo poreikius, ar ne, atsižvelgti pagal nėštumo situaciją, ar tai yra komplikacijų, ar nėra komplikacijų, nes jeigu moteris kraujuos, tai žinoma, kad mes neskirsim intensyvių kokių nors veiklų ar masažų. Bet jeigu moteris yra visiškai sveika ir ji to nori, tai jai reikia tą ir duoti. Čia turbūt atsirėmėm į tai, kad nėštumas tai nėra vien apie kūną,
kad moteris yra, moteris aplamai žmogus yra visuma. Ir ta emocinė būklė, jeigu moteris gauna, ko nori, kas jai patinka, kur jinai jaučia malonumą, tai automatiškai takoja ir kūno pojūčius, ir sveikatą fizinę. Taip. Tas tiesiog iš tos pusės, ar ne? Tai dabar pakalbėkime būtent apie nėščiųjų masažus. Tai vis dėlto galima ar negalima? Nes mes dar iš tikrųjų sulaukiam nemažai reakcijų, nustebusių moterų nėščiųjų, kurios, tarkim, lankosi mankštose salėje, baseine. O tai galima masažą? Žinai, aš pasakysiu galima, bet... Labai svarbu tie bet. Taip. Iš tikrųjų, moterys nėštumo metu, dažnai daktarai irgi pabrėžia, kad tai yra ne liga. Ir taip, tai nėra liga. Ir moterys nėštumo metu gali gyventi visiškai įprastą gyvenimą, kokį gyveno iki nėštumo. Tai jeigu moteris mėgo masažus ir reguliariai lankėsi masažuose prieš nėštumą, tai nėštumas nėra stabdis. Lygiai taip pat užsiimti fiziniu aktyvumu, ar ne? Aišku, jeigu mes kalbėtume apie fizinį aktyvumą, ten yra kiti niuansai. Bet kalbant apie masažus, netgi yra moksliniai tyrimai, kurie reikalauja, kad nėštumo metu, ypatingai kada jau sueina antrasis trimestras, tai yra, maždaug 16-17 nėštumo savaitę, kada tas toks jautriausias periodas praeina vaisiaus vystymosi laikotarpiu, pradėti masažus nuo lengvų, švelnių, o jau keliaujant link nėštumo pabaigos būtina turėti masažus, nes netgi būtina. Net būtina turėti masažus, nes moterys išreiškia dažnai problemą tinimu, ar ne, ir ypatingai kojų. O kur yra jautriausia ir pati geriausia vieta mūsų kūne? Yra kojos, ar ne, padai, nes paduose yra visi tie centrai, kurie stimuliuoja mūsų vidaus organus, mūsų smegenų veiklą, mūsų virškinimą, viskas, kas yra susijęs su mūsų kūnu ir ypatingai emocijos. Ir kada moteris nėštumo metu, ir šiaip mes išgyvenam stresą tokį nėštumo metu, tai jeigu mes dar turim galimybę save palepinti masažu, kuris nuims kojų tinimą, kuris sumažins įtampą, pavyzdžiui, pečiuose, tai tik tai darytis. Ir dažnai vyrauja tokia nuostata, kad jeigu moteris kraujuoja, jai nieko negalima. Ar ne? Tai tikrai galiu pasakyti, pavyzdžiui, Norvegijos kokia praktika yra, kadangi dirbu Norvegijoje, tai kalbėsiu ir apie Lietuvą, ir apie Norvegiją. Bet labai įdomu, būtent pasidalinti skirtingų šalių praktikom, kaip ten vyksta. Tai va, mes neturim tokį atskirą kaip ir kabinetą nėščiųjų priežiūros, ten gali atkeliauti tiek nuo paauglių vaikų, pasikonsultuoti apie kontracepciją, apie lytiškai plintančias ligas, apie nėštumą ir, bet kokius klausimus, kokius turi. Iki tol, kol moterims sueina menopauzinis laikotarpis arba netgi ir vyrai atkeliauja pasikonsultuoti dėl kažkokių hormoninių pokyčių jau link senatvės. Bet aišku, pagrindinis mūsų branduolys tai yra nėščios moterys arba pagimdžiusios moterys su naujagimiais, kūdikiais ir vaikais. Tai mes, pavyzdžiui, net esam tokią programą sukūrę, kad moteris nėštumo laikotarpiu turi gauti bent 10 masažų. Įvairių sričių. Kojų, rankų, ypatingai, pavyzdžiui, delnų masažas pirmomis nėštumo savaitėmis arba pirmais nėštumo mėnesiais yra labai naudingas. Kodėl? Nes kai yra masažuojami delnai, tai yra tos vietos, kurios ramina, ar ne? Žiūrėk, mes irgi kada bandom atsipalaiduoti, ką mes darom. Mes kažkur liečiam, ar ne, masažuojamės, glostomės, trinam rankas, nes mes bandom nusiraminti. Tai nėščiųjų masažas pirmaisiais nėštumo trimestrais pirmiausia yra rekomenduojamas tas rankų, švelnus, glostomasis, atpalaiduojamasis. Ką tai reiškia? Kad visas mūsų nėštumo pradžios pagrindas yra paremtas ramybė. Ar mums to reikėjo? Taip, to mums labai reikėjo. Taip. Nes aš dabar tokį girdžiu, man klausant, net toksai kyla, kad masažą galbūt Lietuvoje, aš taip sakysiu, tarkim, ne, ką mes iš savo klienčių girdime arba jaučiame, arba iš tų užklausų, kad moterys masažą labiau sieja su konkrečia fizinė problema. Kad jeigu man skauda nugarą, ateisiu nugaros masažo, nuims nugaros skausmą. Bet tai, ką tu dabar kalbi, tai aš girdžiu, kad tai yra taip platu ir ta prasme, vos ne, galbūt tas nugaros skausmas yra dėl kažkokios įtampos ir gavus delnų masažą nusiraminimui, kaip viskas yra susiję ir kaip plačiai. Būtent. Na ir matai, kodėl aš kalbu dar ir iš Norvegijos pusės, nes jie tuo klausimu yra be galo stipriai pažengę. Plus jie yra įvykdę be galo daug mokslinių tyrimų ir tai yra mokslų
paremta ir nėra, kad vien tik tai iš 3 moterų daroma kažkokios išvados. Vienas iš tyrimų, pavyzdžiui, buvo, kuriame dalyvavo 47 000 Norvegijos moterų. Tai yra didžiulis, ar ne, skaičius. Ir būtent buvo įrodyta, į 2 grupės tos moterys buvo padalintos ir vienos visą nėštumą gavo masažus įvairių sričių, nepriklausomai ar buvo sveikatos problemų ar nebuvo, o kita grupė, kurios negavo. Apylygės grupės buvo, ir rezultatai buvo kardinalūs. Pavyzdžiui, tos moterys, kurios nėštumo metu negavo masažų, nėštumo pabaigoje jautė įtampą 7 kartus dažniau negu tos, kurios negavo masažų. Kurios gavo masažus. Taip, atsiprašau, tos, kurios gavo masažą. Tai iš esmės jau vien šita viena išvada rodo, kad tos moterys, kurios nuo pat nėštumo pradžios jau turi galimybę kažkokiu būdu atsipalaiduoti, jos jau turi kitokias nėštumo išeitis. Kitokias, baigtis nėštumo. Visai kitaip visas įtampa. Ir netgi buvo įrodyta, kad 3 kartus lengviau moterys gimdo, jeigu jos nėštumo metu nes gauna turbūt masažą. gimdymas vis dėlto yra tam tikri fiziologiniai momentai, kurių mes turim ir galbūt nepakeisim, ar ne? Bet turbūt daugiau negu pusė įtakos turi moters susikaustimas, įtampa. 90%. Netgi 90%, aš dar buvau švelnesnė, sakiau, pusė. Bet taip, nes, o čia tai yra ta vieta, ką mes galime keisti, ką mes galime labiau save mylint, pasirūpinant savimi. Ir masažas būtent apie tai. Dabar dar noriu truputėlį grįžti į nėštumo pradžią, ne? Nes irgi yra ar mitas, ar ne, nes ir mes tokių klausimų dažnai sulaukiame ir būna, kad sutrinkame, kaip atsakyti. Kada galima pradėti masažą? Ar ta 12 savaičių riba yra tokia, kad tikrai iki 12 savaičių ne? Ar tai yra tiesiog daugiau rekomendacija apsidraudžiant specialistam? Kaip čia pakomentuotum ir vėlgi labai įdomu, kaip Norvegijoje, kokios patirtys kitose šalyse? Norvegijoje laikosi tokia nuostata, kad išvengti streso moterį. Ir dažniausiai jie rekomenduoja masažus pradėti bent jau nuo 14 nėštumo savaitės. Nes dažniausiai pirmame nėštumo trimestre vis tiek būna ir tokių, pakraujavimų, patepliojimų, kur mes nežinom, dėl ko jie atkeliauja, ar ne? Galbūt tai implantacinis kraujavimas, kada embrioniukas įsimplantuoja gimdą. Galbūt tai yra kraujavimas susijęs su priešlaikiniu savaiminiu persileidimu ar ne prasidedančiu. Tai iš tikrųjų tų priežasčių gali būti labai daug įvairių. Ir čia Lietuvoje irgi mes laikomės tokios nuostatos, kad rekomenduojam iki 12 nėštumo savaičių susilaikyti, nebent moteris jaučia savo kūną, ar ne, tai yra ne pirmas jos nėštumas, jinai žino, kokie pirmieji nėštumai buvo, kokie nėštumų trimestrai buvo, ar ne, kokie tie pirmieji mėnesiai, kaip jie praėjo. Ir jeigu moteris nuolatos yra ta, kuri gauna masažą, tai tikrai tame nėra problemų. Bet šioje vietoje visada turime atsižvelgti į individualius moters kūno poreikius, ar ne, kūno vaizdus. Patirtis, kas prieš tai buvę, kaip sakot, ar tai yra pirmas nėštumas, ar tai jau žino savo situaciją, kaip prieš tai viskas buvo klostėsi, vystėsi. Ir nuo masažo rūšies dar priklauso, nes jeigu mes eisim į tailandietišką masažą su karštais akmenim, arba su kokį nors ten laužant viską, arba krūtų kokį nors biusto masažą, ar ne, tai natūralu, kad, jau tada, žinokit, gal susilaikykim nuo tokių. Taip, bet tarkim, pats masažas, jisai vėlgi gali turėti fizinės įtakos, tarkim, aš kur link suku, kad tarkim, kaip sakai, masažo rūšis, ar ne, pasirinkti, tai vėl turbūt yra atsakomybė ir specialisto, parinkti, patart, pasakyti ir įvertinti pačios moters, ar jisai gali fiziškai pakenkti, tarkim, gali būti užtrigerinti kažkokie taškai, kurie gali iššaukti pasekmes. Ar mes vis tik liekam prie to daugiau emocinio momento, kad jeigu moteris nesijaučia gerai, jaučia įtampą, tai geriau tiesiog išbūt tą laikotarpį komfortiškai, komfortiškai, negu save dar stumti į stresą. Kalbant apie pačias masažų rūšis, kadangi jų yra be galo daug, tai jeigu moteris, pavyzdžiui, nori pirmaisiais nėštumo mėnesiais, tikrai jau beprotiškai nori masažo, bet ji nežino, kaip jos kūnas reaguos, visada yra veido masažas, yra rankų masažas, galima švelnų kojų masažą daryti. Tikrai tų galimybių, kokius masažus gauti, tikrai yra. Taip, nes mes Norvegijoje turėjom vieną atvejį prieš porą mėnesių, kada atkeliavo moteris, jinai 7 vaikučio jau laukėsi, jinai visuomet gavo masažus, jinai turinti patirties, kokie masažai. Bet vis tiek, jinai pasirinko tailandietišką balių masažą, kuris, mes žinom, kad yra gan intensyvus, dar galiausiai karštos akmenys jai prie dubens srities ant kirkšnių dėjo. Čia koksai buvo nėštumo laikotarpis? Čia buvo 11 savaičių.
Na ir, žinoma, kraujuot pradėjo ir įvyko savaiminis persileidimas. Na, mes negalim sieti to su masažais. Bet galbūt tiesiog tiek tetrūko, kaip sakoma. Taip, mes negalim, aišku, to sieti su tikrai, kad čia jau vienareikšmiškai vien tik masažas. Bet masažas galėjo taip pat išprovokuoti, nes karšti akmenys, ar ne, jau kūno temperatūra truputėlį kyla, keičiasi. Galbūt buvo masažas atliekamas tuose taškuose, kurie iš tikrųjų labai užaktyvina visą mūsų organizmą ir skatina pasišalinti tam tikriems toksinams, kaip pavyzdys. O tuo metu organizmas šiaip kovoja. Taip. Tiesiog. Nes pati nėštumo pradžia visoms moterims būna toks, kaip kovos, kaip kova už būvį, ar ne? Nes tai yra kažkas neįprasto. Mes nesilaukiam visą savo gyvenimą, ar ne? Mes laukiamės tik trumpą laikotarpį ir tie pirmieji 3 mėnesiai. Turbūt ir hormoniniai turbūt yra vieni didžiausių pokyčių visam. Tai tiesiog rezumuojant šitą vietą, vis dėlto liekam prie rekomendacijos. 12 savaičių, kaip minėjai, Norvegija 14 savaičių, tiesiog kol tas, kaip sakykime, gaunam patvirtinimą iš gydytojo, po to pirmo trimestro, tokia ta priežiūra po tų 3 mėnesių, tas patikrinimas, kada po jo jau kaip ir nusiraminam, kad einam į antrą trimestrą, viskas gerai, tada jau galim sau daugiau leisti ir bet kokiu atveju ar pačioj pradžioj, ar vėliau labai atsakingai rinktis masažų rūšis. Ir specialistą. Tai dabar, kad nepamest pokalbį, nes mes čia labai iš vienu metu daug visko liečiam ir labai įdomiai pasako, ypač tos patirtis labai įdomu kitoj šaly. Tai galbūt dar tada pabaikim eiti per laikotarpius. Dabar ateinam į tą antrą trimestrą, ar ne, tai tokia vadinkim turbūt ir saugiausia gal, ar ne, jeigu aš taip galiu įvardinti, nebūdama specialistė, ir iš savo patirties, iš savo nėštumų, ir turbūt moteriai, sakykim, sveikiausia. Vėl energijos turim, vėl ir dar to pačiu nepabaiga, kur ten jau puškuoja ir sunkiai paini, ar ne? Tai tas etapas kaip ir paskui pati pabaiga, nes mes irgi turim klienčių nemažai, kurios eina vos ne kasdien į masažą 40 savaitę, sako, darykit viską, ką galit, kad sako, viskas, jau reikia judėti, tai sako, dabar jau aktyvinam, kaip tai galim. Iš tikrųjų, kalbant apie tą antrąjį nėštumo laikotarpį, kaip ir tu sakai, ne visada galime sakyti, kad tai yra sveikiausias laikotarpis, nes moteriai nelygi ir tų komplikacijų yra įvairiausių. Aš, pavyzdžiui, prisimenu savo antrą nėštumo laikotarpį, tai antrą nėštumo trimestrą, tai, siaubas buvo. Nebuvo geriausias. Nebuvo, nes aš 2 savaitės tik namuose buvau, visą laiką prabuvau ligoninėje, nes tikrai buvo labai ir priešlaikinis gimdymas prasidės. Bet tas laikotarpis, tas antrasis trimestras, dažniausiai visom moterim, kad ir koks jisai sunkus būna, moteris tuo metu švyti. Nes pilvukas dar nėra didelis, dar tinimų nėra prasidėjusių, jau čia visi sveikina, kad vaikutis yra, jau gali tą kraitelį krautis ir atsiranda tas kraitelis. Vėlgi mes einam per emociją, tada tas tokia emocinė nuotaika kitokia. Ir žinai, iš esmės viskas, kas vyksta nėštumo metu, tai iš esmės yra susijęs su emociniais moters ir šeimos dalykais. Tai jeigu moteris rami, jeigu neatsipalaidavus, tai ir pats nėštumas, jisai kitokia linkmeis. Ir kaip pavyzdys, ko moteris daugiausiai bijo, ar ne? Arba dėl ko labiausiai nerimauja ir kam ruošiasi gimdymui. Kodėl? Nes nežino, kas bus, ar ne? Tai čia lygiai tas pats ir su masažais, ar ne? Moterys bijo, vengia gauti tą tokį atsipalaidavimo, malonumo momentą, vien dėl to nes bijo, nes nežino. Tiesiog nėra tos informacijos. Ir dabar ruošiantis šiam podcastui galvoju, reikia pažiūrėti, ką mes turim Lietuvoje. Tai vienas kitas šaltinis, apie ką mes galėtume kalbėti. Nekalbu apie influencerės, kur, pavyzdžiui, pasiūlau, tai jeigu labai nerimaujat, geriau 100 ml brendžio, bet ne jokį masažą turėti. Tai čia jau mes nekalbam apie tokius dalykus. Mes dabar šnekame apie pagrįstą informaciją. Taip, ir apie pagrįstą informaciją, nes iš tikrųjų viešoj erdvėj, bet kokiais klausimais, bet dabar jeigu apie masažus nėščių šnekant nuomonių nuo iki. Tai tiesiog irgi labai svarbu yra atsirinkti, kas tą informaciją skleidžia, iš kur jinai yra. Nes tai gali būti tiesiog vieno žmogaus sugalvotas, tiesiog nieko nepagrystas. Tai už tai mes ir šnekame su profesionalė, kad išgirstumėm, kaip yra iš tikrųjų. Tai grįžtant prie to antrojo trimestro. Iš tikrųjų,
Tai yra, kaip tu sakai, saugiausias, sveikiausias periodas, kada moteris iš tikrųjų gali gauti masažą. Ir tie masažai gali būti jau ne tik rankų, kojų, tai gali būti ir nugaros, ypatingai pečių juostos, dekolte. Apie krūtis ir pilvo zoną nekalbu, nes dažniausiai tai yra tos vietos, kurių mes stengiamės neliesti. Nenori moteris, manau. Nėštumo metu atsiranda noras, kad liestų pilvuką, kai kurio moterim, bet ne visom. Bet kokiu atveju krūtys ir gimda, mes taip juokaujam medicinoje, kad jie yra visiškai susijungę, smegenys, krūtys ir gimda čia viena juosta. Ir iš tikrųjų stimuliuojant, pavyzdžiui, spenelius, netgi gimda gali apsitraukinėti. Ir dažnai moterys sako, kažkaip skauda krūtis, bet aš jaučiu, kad ir gimda apsitraukinė. Nes viskas yra susiję, hormonai tie patys. Veikia hormoninės sistemos, vyksta pokyčiai ir natūralu, kad viskas reaguoja. Gimda, krūtys ir iš karto tada viskas eina į galvą, kad kas vyksta, kas darosi, jau dabar labai blogai, ar ne? Tai šitoje vietoje, antrame nėštumo trimestre, aš visoms moterims sakau, tiek Lietuvoje, tiek Norvegijoje, nesvarbu, kur bedirbčiau ar begyvenčiau, leiskit savo gyventi. Pasimėgaukit. Jūs nežinot, ar jūs kitą kartą lauksitės. Jūs nežinot, kaip šitas nėštumas baigsis, ar ne? Jūs nežinot, kas toliau kitą dieną jūsų laukia. Galų gale, kas bus, kai gims kūdikis, kaip viskas pasikeis ir kaip pasikeis rutina. Tiesiog, mes turėtume gyventi šią dieną ir paimti tai, kas yra geriausio. Pavyzdžiui, kaip ir minėjau, mano nėštumas buvo beprotiškai sunkus. Tikrai buvo labai daug nėštumo komplikacijų, visas akušerinės diagnozės, bent jau didžiąją dalį akušerinių diagnozių susirinkau, bet aš leisdavau savo pasimėgauti masažu. Ir aš net pastebėdavau tokį variantą, kada aš būdavau po masažo, tos 3 dienos po masažo man būdavo atsipalaidavimo, poilsio. Aš geriau miegodavau, mažiau vemdavau, mažesnis pykinimas būdavo ir daug geriau valgydavau. Ta prasme, maisto daugiau pasilikdavo, man jie daugiau norėdavo valgyti. Dėl ko? Dėl emocinės sveikatos. Nes tu supranti, kad tu atsipalaidavai ir tu duodi tai, kas yra geriausio vaikui. Tuo pačiu duodi ir savo. Tu atsipalaiduoji, tavo mintys nurimsta, tu racionaliau gali pasižiūrėti į visas esančias problemas ir pagalvoti sprendimo būdus. Tai masažas, pavyzdžiui, man būdavo, atsiprašau, čia šešių baksnuoju, labai noriu apžiūrėti tą mikrofoną. Tai man, pavyzdžiui, masažas nėštumo metu, gulint ant šonų nuo 20 nėštumo savaitės, tobula būdavo. Tai mes vėlgi grįžtam į tą momentą, ar ne, kad vėlgi masažas tai yra turbūt mažiausiai apie fizinės vietos skausmo problemos įsprendimą. Vėl viskas vedasi į emociją, į savijautą. Gerai, ateikime į tą laikotarpį, kai liko kelios savaitės iki gimdymo. Kai moteris vos puškuoja, kas ten vyksta? Emocijos. Tiek galvoje, tiek kūne. Emocijos. Iš esmės, vėlgi mes kalbam apie emocijas. Nes visas nėštumas, pogimdyvinis laikotarpis ir apskritai visas moters gyvenimas tai yra paremtas tam tikromis emocijomis, ar ne? Emocinė sveikata. Ir kada jau mes turime pačią nėštumo pabaigą, dažnai moteris galvoja, kad lytiniai santykiai paskatins greičiau gimdyti, ar ne? Masažai paskatins greičiau gimdyti, šokimas su virve nuo kokio nors tilto paskatins greičiau. Šitas paskatins. Grindų plovimas 4 vaikščiant. Taip, arba, pavyzdžiui, užuolaidų kabinimas. Tai čia yra tie tokie mitai, kurie pasilikę iš labai labai senų laikų, nes buvo tuo labai tikima. Plius nepamirškime, moterys kokios fiziškai aktyvios būdavo, ar ne? Griebdavo šieną, pagimdydavo vaiką ir toliau baigdavo griebti. Dabar mes to nedarom. Ir dabar iš esmės pats masažas nėštumo pabaigoje, kad ir koks intensyvus jis bebūtų, ką jis gali padaryti. Gali sumažinti patinimus, gali, pavyzdžiui, nuimti įtampą pečiuose, nugaroje, truputėlį atpalaiduoti įsitempusius raiščius, jeigu masažas yra atliekamas šlaunų srityje arba apatinėje nugaros dalyje, gali sumažinti tiesiog tuos vadinamosius Braxton Hicks sąrėmius, kurie yra nereguliarūs ir gali trukti mėnesiais, ar ne, 2-3 mėnesius. Tai gali sumažinti truputėlį tų sarėmiukų skausmą. Bet iš esmės, kad paskatintų gimdymą, bet čia viskas per emocijas, ar ne? Jeigu nusiraminimą ateinam. Taip, ir jeigu mes moteriai sakysim, žinokit, po šito masažo, tu tikrai, žinokit, po truputėlį pradės vestis veikla, ir jinai tikrai pradės vestis. Nes čia moteris tai... apie placebo. Taip, ir moteris tuo įtikės, ir moteris vis tiek darys daug intensyvesnės veiklas negu iki tol, ką darydavo, tam, kad iš tikrųjų tie sąrėmiai prasidėtų. O kartais tiesiog savaime mums užtenka, vėlgi per visus hormonus ir emocinę sveikatą pereinant,
kad savo įrodom, kad tikrai tas prasidės. Ar ne? Kad tas bus ir po truputį jau užsideda veikla. Nes turbūt irgi, jeigu, tarkim, tas jau pačio galo, tos nėštumo pabaiga, moterys laukia gimdymo ir bijo ir laukia. Taip. Jau būna pavargę, jau norisi greičiau, jeigu ten dar tas jau terminas kaip ir atėjo, jau lipam į viršų, niekas nevyksta, tada jau ten stresiukas ir taip toliau. Tai turbūt toj vietoj irgi mes ir norim, bet ta baimė didėja, kada čia bus tas toksai vėl tas situacijos nevaldymas, nes nieko nežinau, tai rytoj ir už savaitės, nei sėdėk ir lauk, atsisėdus kambarį, ar ten prie ligoninės gyvenk, kad jau arčiau būtum ir panašiai. Ir turbūt būtent tas ir vėlgi tada savotiškai ir blokuoja. Kuo labiau, taip sakyti, tą padarom tokį nenatūralų tą dalyką, tuo labiau blokuojam ir vėlgi tas leidimas savo pailsėti, atsipalaiduoti, jisai, kaip sakai, tada ir paleidžia. Taip, nes su visomis susijomis baimėmis, tai mes turim ir daug, tų prastesnių galbūt išeičių. Vienas iš pavyzdžių, neprastos išeities, bet tiesiog pavyzdys, kai atvyksta moterys gimdyti. Dažniausiai sąrėmiai sustoja, arba jie sumažėja. Tiesiog kodėl? Iš to tokio, kad baimė. Gal ne dabar dar. Aha, tai jau viskas, jau gimdom? Ne, aš palaukit, ką tik atvažiavau, dar negimdysiu. Nesvarbu, kad prieš tai moteris sako 3 dienas sąrėmiai, jau kas 10 minučių, ar ne? Vandenys nutekėja, vis tiek atvažiavo ir tie sąrėmiai sumažėja, nes įsijungia baimė, ar ne? Padidėja kortizolio lygis mūsų organizme ir viskas tada yra blokuojama. O mums užtenka vieno paprasčiausio dalyko. Aš tokią techniką visada turėdavau paimti moterį už rankos, aprodyti gimdymo palatą ir pasakyti, nuraminti, kad kas čia bus. Taip, va čia ir yra, nuraminimas. Atvesti tą gimdymo palatą, parodyti, papasakoti, kas čia bus, kas vyks, kur bus vaikutis, kur jinai bus, kokias gali jinai pozas rinktis, ką jinai gali veikti, ką jinai gali daryti gimdymo palatui. Ir tada, užsikūrė vėl veiklą. Au. Ir supranti, viskas tada sugrįžta atgal į savo vietas. Aš noriu pas tave gimdyti. Namuose? Ne. Puiku. Tai aš kaip suprantu, realiai masažus, jeigu imam vėl tokį trumpai per tą gimdymo, per nėštumo laikotarpį, pradžioje esam labai atsargios, atsakingai renkamės, vėliau apribojimai mažėja ir netgi realiai iki... Praktiškai jų nebelieka. Ir iki pat galim eiti ir netgi jeigu norim tiesiai iš masažo kabineto, ten ar pasimasažuojam ir gimdyti, ar ne? Tai būtų turbūt geriausia. Galim ir masažo kabinete gimdyti. Tada reikia tave įdarbinti pas mus ir turėti šalia. Puiku, tai dabar grįžkime truputėlį į tą, nes visgi kažkiek tai kabinome tas masažų rūšis ir moters, kaip čia pavadinti, pozas, ar ne, kaip mes galim gulėti, kaip yra patogu, kas yra galima, kas negalima. Tai mes, tarkim, pas save, tai esame ir įvardinę, tai yra nėščiųjų masažai ir tai yra suaugusiųjų masažai. Taip. Ir būna kartais kitos, tarkim, klausia, tai ko čia skiriasi? Tai taip, moteris, kainai, nesuaugus besilaukianti moteris. Bet tikrai skiriasi, ar ne? Tai yra kitaip. Vien kitaip yra iš pačio specialisto pozicijos informacijos susirinkimas, apklausimas, nes jeigu būna ateina moteris, kur net nesimato dar to nėštumo ir tokiu atveju esam turėję, kuris rašo į suaugusiųjų masažą, nėštumo dar nesimato ir po masažo sako, tai žinokit, aš šiaip tai laukiuosi. Tai tiesiog, aišku, čia moters atsakomybė, bet tai tuo ir skiriasi, kad tada, kaip ir kalbi, švelnumas, technikos. Tai gal gali apie tai pakomentuoti, kad tiesiog moterim, kad ko jos pačios turėtų žinoti ir galbūt klausti pas specialistus, galbūt ne visi specialistai paklaus, tai ir jom pačiom vis tiek yra atsakomybė už savo kūną. Ką jos turėtų žinoti ir rinktis? Iš tikrųjų, pats pirmasis dalykas, ką moteris turėtų padaryti, vos tik įėję į, tarkim, masažo kabinetą ar pasakyti, aš laukiuosi. Nesvarbu, kiek tų savaičių. Galima, kas biški, aš laukiuosi. Taip. Tiesiog tam tikrų atsargumo priemonių, nes, tikrai mes dabar galim pastebėti, kad pats nėštumas tai yra kaip aukso branduolys mūsų visuomeniai. Ir labai labai daug yra nevaisingų šeimų, kuriuom reikia dešimtmečių, kad jie pastotų. Ir jeigu mes tiesiog laisvą ranką galim sau leisti ir neatskleisti tos informacijos specialistui, pas kurį mes ateinam, nesvarbu kokios terapijos, psichoemocinės terapijos ar fizinės terapijos, tai mes rizikuojam kuo?
mes rizikuojam tuo didžiausiu savo turtu, kurį mes siekim gauti, ar ne, siekim sukurti tiek laiko. Tai šioje vietoje mes iš karto turėtume specialistui pasakyti, kad yra nėštumas, kiek yra savaičių, jeigu nėra žinoma kiek savaičių, tiesiog pasakyti, kad tai yra pirmasis trimestras, nežinau kiek tiksliai savaičių, bet kol kas jaučiuosi gerai ir aš tiesiog noriu atsipalaiduoti, nes labai didelis stresas, galbūt dar, jeigu dirbtinis apvaisinimas darytas dar kitokios yra priežastys. Aiškiai, visa šitą informaciją apie taip. Pastojimą, jeigu tai yra, kaip sakai, dirbtinis, kiek ten ar pirmas trimestras ar savaitės, ko aš siekiu, jeigu turbūt irgi yra kažkokie tai jau žinomi sveikatos sutrikimai, būtinai viską, net jeigu neklausia specialistas, vis tiek pasakyti. Na, aš kaip sakau, nėštumo metu, ypatingai dar kol nesimato pilvelis, tai mes turim būti tos plepios moterys ir per pirmasis 2 minutės viską apie save išpasakoti. Išmokti, vat kaip ir aš, ar netrumpai apie mane litaniją. Tai iš tikrųjų mes turėtume viską papasakoti nuo pradžios iki pabaigos apie save, kaip mes jaučiamės, ką mes jaučiam, kaip pastojom, kaip mums sekėsi, kokios pirmosios nėštumo tos dienos buvo, kad mes tikrai nepadarytume žalos, kad ir paprastų lengvų atpalaiduojančių masažų, ar ne? Nes jeigu mes nežinosim, galim paliesti taškus, kurie sukels galbūt moteriai stresą, galbūt skaudėsiai, nes nėštumo metu ypatingai skausmingas sritis yra dubuo, ar ne, ir nugaros sritis apačioje. Tai jeigu mes taip, pamasažuosim, atpalaiduojančiai, tai moteris gali sakyti ačiū ir viso gero, daugiau niekada čia negrįšiu ir man labai skaudėjo. Tai vat visos šitos priežastys ir visos šitos, su moterim susijusi su moterim informacija turi būti iš karto atskleista specialistui. Nes specialistas tada jau žino ir pasiruošia tam būsimam masažui. Ir kai daug kas įsivaizduoja, kad nėščių moterų masažas toks pat kaip suaugusių, tai aš sakau, įsivaizduokit moterį 29 savaičių, kur jau matosi pilvelis gulinčią ant pilvo. Ir tada visiems, iš tikrųjų negalima ant pilvo gulėti. Tai va tuo ir skiriasi. Nes suaugę žmonės, jie gali gulėti ant pilvo, gali gulėti ant šonų, gali sėdėti, gali žemyn galvą būti masažuojami. Ta prasme, jie tikrai turi visas kitas galimybės. Ką mes turim kaip nėščios? Vienas dalykas, kai jau didėja pilvelis, mes negalime ant nugaros gulėti. Kodėl? Dėl tuščiosios venos spaudimo. Mes atsigulam ant nugaros, mums kyla dusulys, silpnumas, galim nualpti, dėl to mes gulamės ant šonų. Kitos moterys negali gulėti ant šonų, pavyzdžiui, ant kairių. Dėl to nespaudžiasi širdis ir sako, aš jaučiu, kaip mano širdis plaka ir aš negaliu gulėti, man silpna, man negera, mane dusina. Tai vėlgi mes tada verčiam ant kito šono. Ant kito šono moteris sako, nežinau, kad čia negaliu būti, nes jau visiškai nepatogu, pilvas labai spaudžiasi. Tai mes tada ieškom kitos pozos, ar ne? Sėdima. Taip. Nes iš esmės nėščiosioms tų pozų labai daug net ir nėra. Ant šono pagrindė gulint, jeigu kaip moteris gali, jeigu gulint ant šono, yra sėdint padėtis, jeigu kojų masažas, tai jau moteris gali būti pusiau sėdomis arba tiesiog pilnai sėdėti, taip kaip jai jau patogiau, bet čia vėlgi priklauso nuo tam tikrų technikų ir kokios srities masažo moteris nori. Jeigu rankų masažas, tai mes irgi galim jau pasirinkti, ar mes norim sėdėti, mes galim tiesiog taip kalbant ar ne kalbėti ir mes galim masažuoti moteriai rankas. Ir tas be galo, beje, labai iš tikrųjų labai nuostabus dalykas. Mes neturime rankų delnų masažo, bet dabar, ką tu pasakoji, tai man jau lemputės dega, kaip jis atsiras pas mus, nes tikrai skamba tai nuostabiai. Tai va, ir dažnai moterys vis tiek labai bijo ateiti į masažą, nes galvoja, kad nugara, man reikės išsirengti ar ne, nusimti liemenėlę, o kaip aš čia gulėsiu ant šono, čia neprisidengs, čia dar kažkas ar ne. Tai paprasčiausiai galima sakyti, jūs turite pasirinkimą. Yra rankų masažas, yra veido masažas, yra kojų masažas ar ne. Nebūtina tik tai nugaros, nes mes visi įsivaizduojam nugaros, apskritai masažą, tai kaip didelės kūno dalies masažas. Taip. Gali būti ir paprasčiausias tiesiog galvos masažas, ar ne? Čia tų variacijų yra be galo daug. Bet kalbant apie pačias technikas nėščiųjų atžvilgių, tikrai mes turim parinkti tą pozą, kuri nėščiai patogi. Ir čia didžiausias darbas yra specialistui. Nes viena yra masažuoti suaugusį žmogų, kuris guli ant nugaros ir mes prieinam prie viso jo nugaros, pavyzdžiui, ploto, ar ne? Ir kai turim nėščią, kada mes prieinam 2/3 nugaros. Nes kita pusė, verčiasi ant kito šono, bet jeigu negali, pavyzdžiui, versis ant kito šono, ar ne, mes galbūt masažą pabaigsim sėdint. Ir vėl tai yra visai kas kita, negu gulėti ant pilvo. Kalbant apie Norvegiją, mes iš tikrųjų tame kabinete, kurį vis paminiu, mes turim tokią kėdę, ant kurios, jeigu įvyktų gimdymas ir gimdyt moteris galėtų, bet ji tuo pačiu skirta kaip ir masažai. Ir yra ten toks, kaip duobutė, mes juokimės kaip duobutė, kur išsiima pagalvėlį ir gali pilvas įsidėti. Bet moterim labai nepatogu.
mums atrodytų kaip ir turėtų būti patogu, ar ne, viskas gerai, bet kiek moterų išbando atsigulusios ant pilvo gauti masažą, jos pasako, ne. Na, turbūt vėl kiekvienos pilvo forma kitokia. Dydis ten turbūt taip jau patogiai, matomai neįsitaiso tiek, kad... Jeigu yra pilvukas, na pastebėjom, jeigu yra pilvukas iki 29, iki 30 savaitės dar nedidukas, viskas yra gerai. Bet kada yra didesnis pilvelis, daugiau vaisiaus vandenų, moteris, kai atsigula ant pilvo, jos sako, toks jausmas, kad kažkas iš apačios temptų tą mūsų pilvelį. Ir kartais net iš tikrųjų moteris pasako, kad atsirado tokių kaip strijų. Na, nes natūralu, jeigu visas vaikučio svoris, vaisiaus vandenys, placenta ir viskas tempia truputėlį žemyn ir moteris, kai atsipalaiduoja viskas, ar ne, ir raiščiai, ir raumenys, tai natūraliai absoliučiai viskas atsipalaiduoja. Tai mes vis tiek, kad ir turim tokią lovą, mes tengiamės, kad moteris pasirinktų padėtį arba gulint ant šono, arba sėdint. Taip. Čia va, irgi šnekant, ne toksai, kad labai daug yra specialisto atsakomybė. Tai specialistas vėlgi turi būti tikrai žinantis, ką daro. Lietuvoje masažai kaip ir dabar kvalifikuojami į kelis, tai yra kosmetologiniai ir yra gydomieji. Kaip čia yra su nėščiųjų masažais? Kaip va, tu patartum Lietuvoje, dabar apie Lietuvą grįžtam, kadangi Norvegija turbūt nevažiuos mūsų moteris masažų, tai patartum kokiu būdu atsirinkti, ar tiesiog bet kas parašė, kad darom nėščiųjų masažą ir einu, ar iš vis einu į bet kur daro atpalaiduojantį masažą, tik ten jau pasakysiu, kad aš laukiuosi, ar vis dėlto tai turėtų būti specialistai, kurie turi tam reikiamą išlavinimą, sakykime, licenciją. Tiesiog licencija. Man atrodo, klausantys žmonės jau patys susidarė naują atsakymą į šį klausimą. Vienareikšmiškai žmonės, kurie turi licencijas. Žinai, mes galim kiekvieną čia pasiskelbti. Aš esu gimdymų namuose ekspertė, bet priimu gimdymus tik vyrų. Ar ne? Arba aš esu, pavyzdžiui, prostatos masažų specialistai. Bet aš ten mokiausi kažkur 2 dienas, ten gavau sertifikatą 4 valandų. Aha, ten kubido.com ir aš gavau sertifikatą ir žinau, kad aš pati geriausia specialistai. Nežinau, kad žmonės mokosi daug metų. Pavyzdžiui, aš pabaigiau kūdikių ir nėščiųjų masažo mokslus 2 metų Massachusetts universitete kartu su integralia terapija. Ir ką aš galiu pasakyti? Aš nedrįstu atlikti masažų. Aš galiu pamokyti mamą, kaip masažuoti naujagimį, ar ne? Aš galiu jai parodyti tas pagrindinės technikas, bet aš to nesiimu, nes aš nesijaučiu tą stiprią specialistę. Tam reikia nuolat dirbti, tobulintis, nuolat situaciją spręsti. Taip, tu turi gauti licenciją. Na, dažniausiai dabar, kiek pastebi Lietuvoje, tai kineziterapeutai masažus atlieka. Ar ne? Yra atskira yra masažuotojai licencijuojami. Yra kineziterapeutai, yra gydomojo masažo specialistai ir lygiai taip pat yra licencijuojami. Tai dažnu atveju kineziterapeutas turi ir gydomojo masažo specialisto licenciją, tada jisai gali kombinuoti. Tai turbūt čia vėlgi yra variantas geriausias, vien dėl to, kad kaip kineziterapeutas turi visai kitą žinių bagažą apie žmogaus kūną, anatomiją, visą šitos žinios, medicininės žinios. Ir tada jau šalia papildomas įsilavinimas ir licencija tam. Būna, kad žmonės turi tik masažuotojų specialistai, bet vėlgi tai yra kitos sąlygos gauti leidimą, kaip sakyti, licenciją dirbti, negu daryti kosmetologinį masažą, apie kurio reikalavimus tiek daug nežinau, bet kaip suprantu, tai yra daug paprasčiau, tiesiog, kaip ir sakai, kažkokie kursai kažkas ir jau galiu kažką dirbti, ar ne? Būtent. Taip, tai štai to tikrai skatina moteris atsakingai dėl savęs, dėl savo vaikelio pasidomėti, kur einat. Ir nebijot paklausti. Nebijot pas specialistą paklausti. Įstaigą pasidomėti. Visur vieši sąrašai, viskas yra vieša informacija, čia nereikia kažkokių daryti tyrimų. Bet tiesiog dėl savęs, kad tiesiog žinoti, kur einam. Ir dar gal paminėsiu vieną dalyką, labai dažnai moteris sako, bet ten taip brangu, 60 eurų nėščiosios masažas. Tai žinau, kad aš pasakysiu, kad tos žinios, kurias pasiima specialistas, 60 eurų tai yra 2 centai, palyginus prieš tai, ką jie turi savyje, ar ne? Nes galima padaryti masažą už 30 eurų ir iš karto važiuoti prieš laikinį gimdymą priiminėti. Jeigu noriu jau gimdymą, tai 40 savaitę eiti į masažą už 30 eurų. Taip, nes iš esmės ta kaina yra ne šiaip savo nustatyta, ar ne? Kuo daugiau žmogus turi žinių, kuo daugiau turi patirties, kuo daugiau jis pagelbės moteriai, tuo ta kaina ir atrodo tokia didesnė. Bet palyginant pagal naudą, tai tikrai tie 60 eurų ar ten 100 eurų,
tikrai neatstos to, Taip, ką mes taip. gausim už 30 eurų ir mes išeisim stresą. Nes pas mus netgi yra buvę atveju, kai tarkim, vėlgi specialisto tos žinios ir viskas, kai būna eigoje nutraukia masažą, tiesiog numato, kad jau moteris kažkaip, nes moteris kaip ir nesakė, bet jau paklausė. Jaučiu, kad įsitempėt, jaučiu, kad tas, ar tikrai gerai jaučiatės. Tai vėlgi, galbūt kitas tiesiog net darys tol, kol ten jau reikės tavo, kaip sakai, vežti į priešlaikinį gimdymą. Tai visas tas, visuma, jinai ir yra kitokia. Ne veltui, kaip sakykim, būtent, aš galiu mokosi. Šiaip aš labai mėgstu masažus ir apskritai ar nėštumo, ar nenėštumo metu. Ir paskutiniu metu sunkia liga, kadangi išgyvenau, bet aš vis tiek savo leidau tuos masažus turėti. Ir kada pradėjau gauti chemoterapinį gydymą, aš negalvojau, kad taip stipriai mano organizmas reaguos į masažus. Ir aš nukeliavau, tiesiog, gavau dovanų kuponą, pirmą kartą girdėjau apie tokią moterį, žodžiu, nukeliavau iš tą masažą, tikrai savo kabinetuką tokį jaukų gražų pasidarius, kirpyklos vieno iš dalelyčių, žodžiu. Ir pradeda mane masažuoti, nugaros masažas, atpalaiduojantis ir aš nualpstu. Ir man visa likusi valanda buvo nualpusiai masažas atliekamas. Tu net nesuprato, kad tu nualpus? Okay. Baigė masažą ir jau tada suprato, pradėjo žadinti mane, o aš prabudau jau lūpos visos mėlynos, aplinkui lūpos. Aš sako, jūs blogai jaučiatės? Sako, aš neprisimenu, kas įvyko, nes aš tiesiog nualpau ir aš net nespėjau perspėti, kad aš nualpau. Tai masažas nepatiko, sako, ne? Sakau, žinokit, nežinau net kaip įvertinti. Nes nejaučiau, tiesiog, aš buvau nualpus. Tai va čia irgi vienas iš tų pavyzdžių. Kai geras specialistas jisai jaučia net nuo prisilietimo, net tą vieno raumenėlio. Tikrai būna, kaip ir sakom, moteris ar pati nežinodama, ar kažkaip galbūt net neišdrįsta pasakyti. Yra tokių atvejų. Kažkaip, tai čia biški prastai, bet gal nesakysiu. Tai jau specialisto vėlgi atsakomybė yra galbūt pajusti kažkiek, ar ne. Dar noriu grįžti ir iš tos temos įsirutuliuojant, tiesiog kelis akcentus tam tikrų kūno vietų, dėl kurių mes sulaukiam daugiausiai klausimų ir tokių abejonių ir kažko tai bus kaip ir mum, kaip įstaigai užsitvirtinimas, galima, negalima. Tai būtų pėdų masažas. Nėščiosiom negalima pėdų masažo, ten yra per daug taškų, kurie gali pakenkti, juos aktyvinant. Tada nėščiosioms negalima vandens. Negalima vandens. Gerai, visi žinote, nėščiosiom negalima vandens. Jeigu negalima pėdų masažo, tai negalima ir vandens gerti. Okay. Ne. Nėščiosioms kaip tik, pastarųjų 20 metų, beje, ruošiausi tikrai, žinok, tam podcastui, galvoju, reikia pasižiūrėti, kas pasaulyje kalbama apie tai. Pastarųjų 20 metų moksliniai tyrimai, beje, jų buvo beveik 28 milijonai, visam pasaulyje atlikta ir jie vien kalbėjo apie rankų, kojų ir pečių masažus. Veido masažas yra atskiras sritis, jeigu tai nėra intensyvus koks nors masažas, bet jeigu tai yra kobido arba yra paprastasis atpalaiduojamasis veido masažas, veido valymas, jeigu nėra moteriai nėštumo komplikacijų, gali būti atliekama. Moters norų ir jeigu tikrai pasitarė su specialistu, su kvalifikuotu specialistu dėl to masažo atlikimo. Tai pėdos, rankos, juos būtina masažuoti. Ypatingai nėštumo pabaigoje pėdos, kodėl būtina, nes dažniausiai pėdose ir kojose kaupiasi visi skysčiai. Tai yra natūralus limfodrenažas. Išmasažuojam nuo kojų pirštų link viršaus tam, kad tie skysčiai išsivaikščiotų ir moteris išsišlapintų, kas yra perteklius. Grįžkim prie veido masažo. Kitas momentas, kur yra veido masažas iš tikrųjų, nes vėl veidas, vėl moteris ir jeigu prieš tai lankėsi, galbūt tai yra mėgstamas, galbūt mūsų išvaizda veidas vėlgi keičiasi, hormonai daro savo, tai noriu galbūt gražesnį ar kažkaip ar ne, taip toliau. Ir čia du momentai. Vienas momentas, kad irgi negalima, ar ne, ar tai kaip ir su pėdom, ir netgi tokį norėčiau akcentą būtent dėl to kobido masažo, kadangi irgi ir mes šį jį atliekame. Ir kaip čia yra, kadangi klausimų sulaukime. Ir kitas dalykas, dėl ko dar būna nėštukės ar vengia, ar kaip sakyti, dėl to, kad jos neišguli ant nugaros. Tai kaip šitus dalykus pakomentuotum? Pakomentuočiau labai paprastai. Lygiai taip pat, kaip mes galime masažą daryti gulint ant šono arba sėdint, ar ne, lygiai taip pat ir veido masažą mes galim atlikti tam tikrom technikom moteriai sėdint. Ar pusiau gulomis gulint, nes iš tikrųjų nėštumo metu, ypatingai jau kada pilvelis tikrai didelis dėl tuščiosios venos spaudimo, tie pojūčiai silpnumai yra. Bet moteris laisviausiai gali gulėti pusiau gulomis. Specialistui taip, čia yra iššūkis, bet dėl to specialistas ir yra specialistas.
tas atrastų, kaip būtų patogu ir sveika ir gerai. Taip, ir tikrai atras tą būdą, tą pozą, kurioje moteriai bus patogu. Ir kobido masažas, jisai toks gan prieštaringas, pavyzdžiui, Indijos šalyse, Japonijoje, Kinijoje, Australijoje, bet jie daugiau pabrėžia dėl to, nes moterų ten hormoninė struktūra yra kiek kitokia ir plus dėl karščio jų veido receptoriai kitokie. Mes lietuviai, Latvijai, estai, nebaltų, šiauriečiai tokie truputėlį, europiečiai, galime kalbėti apie europiečius, mūsų veide nėra tiek daug tokių dirgiklių. Ir mes galime turėti tiek kobido, tiek paprastą atpalaiduojamį masažą ir kaip ir minėjau, net jeigu moteriai reikalingas veido valymas, tikrai pasitarus su specialistu, atsižvelgiant į jos individualią sveikatą, galima atlikti. Kokio, tarkim, kad nerekomenduojam, nėra, tiesiog kiekviena pagal savo... Taip. Ir netgi, pavyzdžiui, nėštumo metu moteriams būna, dažnai jos išsako, kad pigmentinės dėmės atsiranda. Ir tada dermatologai sako, tepam tokiais kremukais ir 19 rūšių žodžių kremukų su visokiais parabenais, SLS, PBS ir panašiai. Tai gal geriau mes panaudokim paprastą saulėgrąžų aliejų ir padarykim atpalaiduojantį masažą, ar ne, kad sudrėkintų odą, veidą, aktyvintume kraujotaką, pradėtų gamintis daugiau melatonino, ar ne, ir viskas. Tai gal mums nereikės iš tikrųjų tepti visų tų priemonių ir užteks paprasčiausio masažo. Supratau, super. Dabar pradėjom šnekėti apie priemonės, tai norėčiau padaryti trumpą reklaminį intarpą ir padėkoti mūsų, kaip Bambino Spa ir šio podcast'o draugam. Tai yra Multimam produkcijai. Multimam tai viskas, ko reikia, kad pogimdyvinis laikotarpis būtų malonesnis, lengvesnis ir paprastai tariant, mažiau skausmingas. Tęsiant apie priemonės, kadangi labai išsikalbėjom, labai įdomiai čia viską, tai jau ir laikas, taip žiūriu, kad jau mus truputėlį spaudžia. Jeigu taip trumpai, ką galėtum apie priemonės pakomentuoti? Vėlgi, rinkoje kokius naudot aliejus, kremus, masažam, kas tinkama nėščiosiom begalės. Ir visi jų, jeigu paklausi, jie patys natūraliausi, geriausi ir patys iausi. Kaip, ką šioje vietoje sako mokslas ir akušerija? Ką sako mokslas, tai labai priklauso, kaip čia pasakius, žinai, labai daug mokslinių tyrimų, ypatingai kada yra minimas tam tikros priemonės vardas užsienyje, ne? Ir kada publikuoja moksliniai straipsniai, dažnai būna užsakomieji ir jie yra pakreipiami tam tikrą linkme. Ne tik užsienyje, manau. Ne tik užsienyje, bet ir Lietuvoje. Bet aš, pavyzdžiui, visada kokią vadovaujuosi nuostatą, ko netepčiau arba nedėčiau ant savęs, ko nedėčiau savo į burną, netepčiau ant vaiko ar ant savęs. Tai mes turim be galo gerų dalykų, Maksimui pavyzdžiui, šalto spaudimo saulėgrąžų aliejus. Galim paieškoti šalto spaudimo kaktusų aliejaus. Tai yra patys saugiausi, ypač jautriai odai, ypatingai tam odos tipui, kuris linkęs į dermatitus, į egzemas, į raudonės, į sisteminę raudonąją vilkligę, kur iš tikrųjų bėrimai būna didžiuliai arba dėmės būna didžiulės, mes turime pačias saugiausias priemonės. Tai saulėgrąžų aliejus, kaktusų aliejus ir beje, kalbant apie Multimam priemonės, galiu pasakyti, kad man, pavyzdžiui, nėštumo metu, ypatingai, kada eidavau veido masažą, tam tikrose vietose, aš pastebėjau, kad man vis pradėjo atsirasti tokių kaip dermatitiniai ploteliai, kaip egzeminiai ploteliai. Juokas juokais, bet tuos paketėlius, kur dedam ant krūtų ant spenelių, aš pradėjau dėti ant tų vietų, nes ten yra labai daug gerų ir naudingų medžiagų. Panaudojimo sritis? Prašau, dar turim vieną panaudojimo sritį. Tai ne tik, žinokit, ant spenelių, ne tik ant tarviečių, bet drąsiai galima naudoti ir ant labai labai sausų vietų. Pavyzdžiui, vasaros laikotarpiu būdavo, jeigu matydavau, kad dukrytei iššusdavo, pavyzdžiui, kirkšniukas, aš įdėdavau į šaldytuvą Multimam paketėlius ir paskui tą šaltą paketėlį dėdavo ant tų vietų, kur iššusdavo. Tai realiai tu ir padrėkini, bet tuo pačiu ir atvėsini tą įsijautrinusią odą. Čia turbūt vėlgi tas toksai atsiranda žiūrėti nebūtinai, atsirinkti informaciją, ne į prekinį ženklą, ne į paskirtį pagal reklamą, bet tiesiog pasigilinti, kas tai yra per sudėtis, o tada jau pažiūrėti, kur galima panaudoti. Taip, nes, pavyzdžiui, vienas iš pavyzdžių, gal nesakysiu pavadinimo, Veleda, parašyta žiauriai gera sudėtis, ar ne? Beprotiškai gera sudėtis. Bet kai pasiaiškini, kas yra už tos kompanijos šono, ar ne, kas yra už jos ribų, nežinau, Lietuvoje, negaliu apie Lietuvos rinką teikti, bet aš tikiu, kad yra gaminama vienoje ir toj pačioj kompanijoje, bet tarkim, Australijoje Veleda yra uždrausta.
Na, aš čia antireklamą, atsiprašau, Veledos mėgėjams. Nebuvo planuota, tikslas, bet tiesiog aš noriu tikrai labai atvirai pasakyti, dėl Lietuvos rinkos tikrai, aš sakau, tikrai negaliu to sakyti, nes aš pati tyrimų nepadariau, negaliu apie Lietuvos rinką sakyti, bet apie Australijos rinką Veledui, ten yra uždrausta. Dėl to, nes jie naudoja perdirbtus naftos produktus, gaminant, pavyzdžiui, vazelinus. Arba naujagimių aliejus. Na tai, suprantat, kada jau vienoj šalyje yra kažkoks niuansas, tai tada pradedi galvoti, o kas pas mus Lietuvoje tada yra, ar ne? Ir tikrai mes galim skelbtis kaip pačiais geriausiais, pačiom geriausiom priemonėm. Marketingas savo darbą daro, ar ne? Taip. Nes mes turim tų pačių pavyzdžių ne iš gaminių, ne iš kosmetikos, ne iš priemonių pozicijos, bet tiesiog iš praktikų, iš tam tikrų metodų, kas liečia, tarkim, ar kūdikių plukdymą ar kažką, yra tam tikros priemonės ar kažkas, kur vienose šalyse yra uždraustos, kaip nesaugios, o kažkur yra būmina ir pilnas ir YouTube'as ir viskas, nuostabių vaizdelių. Tai va tiesiog vėlgi pasidomėt plačiau. Taigi, kaip suprantu, tiesiog ir specialistam, ar ne, tai vėlgi mes realiai renkamės, kaip aš sakau, priemonės, tiesiog ne kažkokius jau gaminius, bet tiesiog žiūrėt, kuo paprasčiau, kuo natūraliau, tiesiog patį, kaip mini, saulėgrąžų aliejus, kaktusų aliejus, vėlgi turbūt alerginiai dalykai, migdolo aliejus, kaip į ką. Taip, jau riešutų aliejai, aš dėl ko, pavyzdžiui, dažniausiai nepaminiu, nes čia vėlgi tada kiekviena šeima turėtų atsirinkti pagal savo situaciją. Nes dabar tų alergijų įvairiausių labai daug. Taip. Bet kalbant apie saulėgrąžų ir kaktusų aliejus, tai jie yra tie, kurie jau moksliškai yra įrodyti, ištirti, kad jie net ir yra naudojami gydomaisiais tikslais. Ir kada kūdikių masažai yra atliekami, tai pirmiausias yra pasirinkimas saulėgrąžų aliejus. Nes jį lengviausia Lietuvoje iš tikrųjų gauti. Dėl kaktusų aliejaus reikia gerai pakovoti ir pakovoti. Arba reikia auginti kaktusus. Gerai. Noriu nepalikti ir pakalbėti dar apie pogimdyvių masažą. Apšnekėjom nėštumą, pagimdė moteris, viskas gerai, kaip tai bebuvo, labai lengvai, nesklandžiau. Tai vėlgi turbūt tokie du kaip ir keliai, tai natūralus gimdymas arba cezario pjūvis, ar ne? Žinau, kad esi pati irgi dirbusi ir toj barikadų pusė, kada jau su moterim po gimdymo, ar ne? Kaip čianais? Mes irgi savo sortimente turime masažas po gimdymo, tai man kas galbūt aktualiausia, kiek laiko tas masažas po gimdymo skaitosi moteris yra po gimdymo, o kada jinai jau eina į suaugusių masažą, kada jinai išeina iš pogimdyvės laikotarpio masažo prasme. Ir vėlgi tas pats vėl, ta pati prabėgti. Kas rekomenduojama, kas ne, kada galima. Jeigu labai noriu, tai kiek, tiesiog grįžau namo po gimdymo ir galiu bėgti, ar rekomenduojama kažko išlaukti? Ir taip ir ne, gali tai iškart pasakyti. Bet kalbant apie pogimdyvinį masažą, jau tada, kada moteris yra po gimdymo, vėlgi, kaip ir minėjau, tų masažų yra įvairiausių. Jeigu mes kalbėsim apie tarpvietės masažą, ar ne? Na tai gal neįsiplėsim į tą pusę, nes manau, kad toks labai specifinis ir jis turbūt nėra tiek, sakykime, ne tik, kad viešoji rinkoje, bet turi tai arba labai specializuota, arba turbūt yra pati moteris apsimokina ir daro savi masažą. Taip, ir čia, žinai, dar ir moterys, žinot, realiai tas tarpvietės masažas dar labai tokiam kaip ir pogrindį, nes labai žmonės bijo apie tai kalbėti, kaip prostatos masažas, taip ir tarpvietės masažas atrodo kaip kažkokia, kaip sovietmečių buvo lytinių santykių tema, žinai, tokia draudžiama, tabu negalima, čia apie tai nekalbėsim, tai va dabar čia šitos temos yra, kur tabu negalima, neliesim, bet aišku, reikia apie tai kalbėti. Padarysim atskirą padarysim, norėjau sakyti. Bet kalbant apie masažą po gimdymo, vėl išsiskiria tos dvi grupės, kaip ir minėjai, tos, kurios gimdė natūraliai, kurios praktiškai labai greitai atsigauna po gimdymo dažniausiai, ir yra tos, kurios po cezario pjūvio operacijos, kurioms užtrunka ir sugyti žaizdoms tam tikras laikotarpis. Kalbant apie, pavyzdžiui, kojų masažą, rankų masažą, veido masažą, moteris gali gauti jau po 2 valandų po gimdymo, jeigu ji jaučiasi gerai, jeigu ji gausiai nekraujuoja, nes per pirmasias 2 valandas mes pastebim kraujavimo gausumą, žinoma, gali kraujavimas ir vėliau prasidėti. Bet tikrai, pavyzdžiui, švelnus, glostomasis vyras gali, pavyzdžiui, moteriai iš karto po gimdymo tiesiog pėdas švelniai pamasažuoti, kojas pamasažuoti, rankas pamasažuoti, atsipalaidavimui. Tai nebūtina to gydomojo masažo turėti,
turėti, bet atsipalaidavimo moteris iš karto visada gali masažą turėti. Taip. Bet jeigu mes kalbame apie gydomąjį masažą, rekomenduojama pralaukti tą ankstyvąjį pogimdyvinį laikotarpį, tai bent jau 6-8 savaitės. Moteris nukeliauja, pasitikrina pas gydytoją akušerį ginekologą. Jeigu gydytojas įvertina, kad viskas yra tvarkoj, gimda susitraukusi, viskas gyja, ar ne, nėra kažkokių jokių kontraindikacijų, gydytojas gali parekomenduoti arba nerekomenduoti moteriai turėti masažą. Dažniausiai, ką pastebiu dabar savoje aplinkoje, iš gydytojų akušerių ginekologų, rekomenduoju ją iš karto. Ir kartais net ir sako, dabar išeinat ir tiesiai taikymą į masažą, nes tai yra irgi susijęs su mūsų emocinė sveikata. Po gimdyvinės depresijos atveju ir apskritai po gimdyvinio liūdesio mes turim praktiškai kiekviena moteris. Ir tai, kad mes kažkaip galėtume sumažinti tos psichoemocinės sveikatos problemas, tai mes turėtume save lepintis, apie save kaip nors pagalvoti. O laikas po gimdymo tikrai yra labai didžiulis iššūkis. Ne tik naujagimiam prisitaikyti prie naujos aplinkos, bet ir mamoms, tėčiams. Man asmeniškai tai buvo dar sunkiau negu turbūt nėštumas. Ir aš kaip sakau, koncentruojasi gimdymą. Atrodo, kad gimdymas tai bus ta vieta, kuri, tai nežinau, viską pakeis, įspręs. O tas gimdymas truko kam 3, kam 12 valandų, bet jis praėjo ir tada visam likusiam gyvenimui. Toksai kaip, o dabar kas čia? Taip. Nes tiesiog net, ir čia aišku mano patirtis, bet net nesiruoši tam. Paskui jeigu jau antras ir vėliau nėštumai, tai jau kaip ir žinai kažkiek, ar ne? Taip. Bet tas pirmas, viskas į gimdymą, o kad ten po to gimdymo dar didesni kalnai laukia visko, tai va lygiai taip pat į tą vėl, tada automatiškai krenti į tą emocinį. Ir fiziškai, vėlgi tai... Ir miego trūkumas. Ir miego trūkumas, liko nešiojimas, jeigu nežinome kaip, vėl nugaros skausmai, jeigu ten buvo nuskausminama per gimdymą, gal vėl kažkokie dar liekamieji. Tiesiog vėlgi virtinė visų dalykų, kurie turi įtakos. Taip. O tai va, tarkim, kiek laiko po to gimdymo, nes vėlgi tie pogimdyviniai masažai, kuo jie skiriasi nuo suaugusių masažų, vėlgi jie turi tam tikras specifikas, tai ir daugiau dėmesio ir apsiklausti ir suprasti, kas, kodėl, koks gimdymas buvo, taip toliau. Tai va, kiek laiko tas tokia moteris dar yra fiziškai tokioj, kaip čia pasakyti, būsenoj, kada jai reikia to dar kitokio dėmesio? Iš tikrųjų, bent jau tai, ką moksliniai tyrimai sako, tai turėtų būti pirmieji metai po gimdymo. Netgi metai. Taip, tas ilgasis pogimdyvinis laikotarpis vadinamasis, kada moteris turėtų vos tik atkeliauja pas specialistą ar ne masažui pranešti, kad aš esu po gimdymo ir praėjo tiek ir tiek laiko, pavyzdžiui, kraujavau tiek ir tiek laiko, ar ne. Vėlgi tą visą informaciją apie save išpasakoti. Taip. Kad specialistas irgi žinotų, galbūt yra taškai, kurių nereikės liesti. Taip. Ir čia vėlgi yra pilvo sritis. Nes moterys po gimdymo, ypatingai po cezario pjūvio operacijos, dažnai labai nori pilvo masažo, kad greičiau randas ar ne susitvarkytų, kad gražus jisai liktų arba kad jo visai nesimatytų. Ir pilvo masažas tą iš tikrųjų labai, labai gražiai padeda. Bet kai kurioms moterims, ypatingai toms, kurioms kraujavimas po gimdymo truko ilgiau, tarkim tas 8 ar 12 savaičių, joms būna be galo skausmingi priekyje dubens kaulai esantys. Ir joms užtenka tik prisiliesti ir eiti tuo pirmuoju glostomuoju judesiu, jos viskas jau riečiasi į kamuoliuką ir sako, nebegaliu, žinokit, neištversiu. Tai mes turime tą informaciją žinoti iš moters. Kiek laiko įkraujavo, kaip tas pogimdyvinis laikotarpis praėjo. Tai, į tuos visus klausimus irgi turime atsižvelgti. Aišku, tikrai, kada mes kalbame apie masažą jau nuo tos 8 savaitės ir kada jau moteris yra kaip ir gavusi rekomendaciją, kad gali atlikti masažus, jį gali eiti, kas 2 dieną, kas 3 dieną, jeigu tai yra atpalaiduojami, glostomieji masažai. Jeigu gydomieji, rekomenduojama pirmosius metus turėti nedažniau kaip kartą per savaitę. Vien dėl to, kad pernelyg neužaktyvinti organizmo. Nes... labai savęs klausyti. Taip, ir labai savo kūno klausyti. Nes galbūt moteris išsakys pageidavimą, kad tik tai kartą per mėnesį. O paskui sakys, gydytojas sakė, ten kartą per savaitę kažkokia nesąmonė, ką aš... Einu per prievartą, nei man čia reikia, nei man čia patinka. Taip. Ir moteris turi norėti, ar ne? Galbūt moteris nueis vieną kartą į masažą ir sakys, man visiems metam užteko, žinokit. Bet svarbu, kad tą kartą buvo gerai, buvo nauda. O beje, dar vieną dalyką galiu pasakyti, koks, čia vėlgi aš iš savo patirties pasakysiu, kur buvo man pats irgi geriausias atradimas, tai dukrai jau buvo 2 mėnesiai, ją plukdė Brigita, o aš pas Laurą masažą turėjau.
žinokit, aš išėjau ir sakau, viskas, man nieko daugiau nebereikia. Tai galima tuo pačiu metu netgi ir suderinti, kad ir mama atsipalaiduotų, pailsėtų, ir vaikučiui būtų atliekamos tam tikros procedūros, terapijos ar ne, paplukdymai, masažai. Nekalbu ne tik, žinai, apie bambino spa, bet yra tikrai tų paklausos ir pasiūlos visada yra. Tiesiog čia yra tas momentas, kad mamos dažnai užsiblokuoja, kad neturi kur palikti vaiko. Taip, negaliu išeiti iš namų ir vatas. Tai kad tiesiog šitoj vietoj irgi sprendimai yra. Yra tikrai, kaip sakai, pasiūla ir tik paieškoti. Tai nėra lengva. Galbūt tam kartui reikalaus kažkokio iššūkio ir tai, bet vardant savęs, vardant to paskui, kaip sakai, išėjus to išplaukimo jausmo, tai verta pasistengti. Dar noriu sekundėlį grįžti prie Cezario. Pjūvio operacijos ir rando. Netgi minėjai, kad geriau pilvo neliesti dėl to, kad dėl kitų priežasčių, dėl gali būti skausmingas, jeigu buvo ilgas kraujavimas. Bet dabar apie patį randą. Kiek mes, specialistai ar ne, mano komandoje dirbantys ir kaip girdim iš moterų, būna ateina, kad gydytojas rekomendavo ir kuo greičiau rando mobilizaciją, rando tas procedūras, kad tą randą jį, kaip sakyti, ar aktyvinti ten, kad jis gytų gražiau, greičiau, nerandėtų, nesidarytų kietas ir panašiai. Čia iš tikrųjų vėlgi mes šnekam dabar apie cezarpjūvį, bet čia bet kuriem randam galioja. Čia nesvarbu, nes randas vėliau jisai gali turėti tam tikrų pasiekmių, tiesiog ten vėl viskas organizme užsikuria. Kaip čia yra būtent dabar apie cezarpjūvio randą? Taip, čia irgi yra tokios labai labai dviprasmiškos temos ir kai kuriuose šalyse net labai jautru kalbėti tom temom, nes pavyzdžiui, Australijoje yra draudžiama apskritai liest moters pilvo zoną pirmuosius 3 metus po gimdymo. Čia fiziškai, ar čia kažkoks yra labiau? Fiziškai. Moteris gali, pavyzdžiui, naudoti kremus, tepalus, naudoti šviesos terapiją, bet nevykdyti jokių masažų. Jie taip yra įtikėję, kad tų masažų atlikimas gali lemti vėliau gimdos plyšimą kitų nėštumų metu. Tyrimai tikrai buvo atlikti ten su nedideliu kiekiu moterų, bet pačioje Australijoje. Tai dėl to, aš negaliu sakyti, kad mes ir čia Lietuvoje taikykime Australijos metodiką, ar ne, bet čia vienas iš tokių pavyzdžių. Toje šalyje yra draudžiama. Bet, pavyzdžiui, Norvegijoje, kas yra susijęs su Cezario pjūvio operacija ir masažais ir rando priežiūra, iš karto po Cezario pjūvio operacijos, po gimdymo, praėjus 6 paroms, kada yra išėmimi siūlai, moterims yra rekomenduojamas tam tikras tepaliukas, kurį jos tepa kiekvieną vakarą ir taiko šviesos terapiją. Beveik kiekviena Norvegijos pilietė turi bioptrono aparatą ir tuo bioptrono aparatu šildosi. Ką daro šviesos terapija? Jis sušildo audinius ir skatina naujų ląstelių dauginimas, gaminimas, ar ne? Tai tame tarpe ir to rando vietos ląstelių atsinaujinimą, greitesnį gijimą. Mes Lietuvoje iš tikrųjų retai, kada tokią techniką turim ir retai, kada naudojam, nes tas biotrono aparatas yra gan nepigus, jisai apie 1500 eurų kainuoja, bet tikrai yra specialistai. Manau, kad net ir nėra žinių apie tai, nemanau, kad siūlo kažkas tai. Yra vienetai specialistų, kurie naudoja tas terapijas ir iš tikrųjų mes kaip specialistai, tie, kurie žinau, mes galim nukreipti tą šviesos terapijai, bet kitu atveju mes galim, pavyzdžiui, parekomenduoti tiesiog savimasažą. Pirmuosius 3 mėnesius, tol, kol pilnai sugis rando žaizda išoriškai, nes kartais atrodo, kad praėjo 2 mėnesiai, jau visiškai pilnai sugijo, viskas gražu, bet vis tiek dar kažkur atsiranda kažkokių dalykėlių. Tai siūlelių kamputis koks nors ar neišlenda, nes siuvama yra daug sluoksnių. Ir tie, kurie sluoksniai yra po apačią, po pagrindinę odą, taip, yra siuvami tirpstančiais siūlais. Bet kartais tie siūlai neištirpsta pilnai, priklausomai nuo mūsų organizmo, ir jie tada pradeda kilti į viršų, pro tą rando žaizdą. Tai mes rekomenduojam tuos pirmuosius 3 mėnesius nevykdyti aktyvių masažų. Moters savimasažas arba tiesiog moters pamokymas, kaip masažą atlikti. Čia vėlgi atsirėmėm į specialisto kvalifikaciją, jis turi žinoti, įvertinti ir jeigu moteris ir prašo, tai tiesiog ką galima, kiek galima. Taip. Ir nenaudoti jokių. Konsultuoti moterį, tiesiog paaiškinti, kodėl taip, o ne kitaip. Taip. Ir tikrai labai labai rekomenduoju moterim nenaudoti jokių deginančių kremų, tepalų ir kažkokių kitų priemonių. Nes tikrai dabar atkeliauja tokia mada irgi iš Skandinavijos šalių naudoti randams tokias, kaip ir
odą balinančias priemonės. Na, nes vis tiek rando vieta, žaizdos vieta, jinai dažniausiai būna kitokios spalvos, arba raudona, labai į rudą spalvą primena, na ir tos balinančios odą priemonės, jos sukuria tokį efektą kaip tavo pačios odos spalva. Bet ką jos padaro panašiai, na čia aš kaip pavyzdį galbūt ne visai tokį, bet kaip tualetą mes valom, ar ne, ir mes naudojam balinančias priemonės. Tai dar reikia šepečių kartais pašveisti, kad viskas išsivalytų. Tai jeigu mes nepilsim ant savęs tualetą valančių priemonių, tai kodėl mes turim tas deginančias priemonės pilti, ar ne? Mes galim dar daugiau žaizdų padaryti. Taip. Ir tada jau net plastikos chirurgai mums nepavadės. Čia turbūt vėl tas toksai yra moters sąmoningumas. Kaip ten bebūtų, bet svarbu ir yra dėl tų randų kompleksai ir kažkas tiesiog toksai pasineria, o kaip ir šnekėjom, tas emocinė būklė, jinai tokia jautresnė, tada jau norisi kažkaip save, tai tiesiog irgi sąmoningumas ir atsirinkti, pažiūrėti tą tokį ilgalaikį laikotarpį. Taip, yra iš tikrųjų net ir priemonės vaistinėse randų mažinimui. Galima išbandyti jas, bet galima ir paprasčiausiai naudoti tą patį saulėgrąžų kaktusų aliejų, nes tai žaizdai ko reikia. Jai reikia drėgmės ir jai, na, negaliu sakyti, kad drėgmės, jai reikia maitinimo, ne, to drėkinimo žaizdos. Nes jeigu mes ją paliksim sausą, išsausėjusią, aplink ją pradės sausėti ar ne, tai tiesiog pačiai žaizdai nebus gydymo. Jai reikia drėkinimo ir maitinimo. Tai tikrai saulėgrąžų kaktusų aliejus irgi gali būti pilniausiai naudojamas ir tiesiog lengvas savimasažas. Čia reikia aš atmatyčiau, kad tiesiog irgi galų gali ateiti tą pogimdyvės masažą ir pasikonsultuoti, pasimokinti, paklausti, ką man daryti namie, gauti konsultaciją, informaciją. Vienareikšmiškai tikrai, tik pas specialistus, nes na, vat, net ir dabar ar ne, mes kalbam, ta bioptrono šviesa terapija atrodo, turėtume kaip ir daugelį žinot, bet yra labai labai daug niuansų, kur mes tik besimokydami to išmokstam. Dėl to paskui, žinot, atsimuša viskas į tą kainą. Didelę ir brangę. Taip. Alina, tai buvo wow. Tikrai aš ta prasme klausiau, kalbėjom, laikas tiesiog sprogo, bet labai įdomu, labai informatyvu. Aš pažadu ir klausytojam, ir tau, kad tai nebuvo mūsų paskutinis podcastas, nes manau, kad net jau iš tų temų, kad dabar pašnekėjome, galima vos ne kiekvieną iš jų po atskirą podcastą ar ne padaryti. Tai dėkoju tau labai už taip įdomiai pateiktą tokią aktualią informaciją, kitų šalių patirtis, tai kas čia vyksta ir taip empatiškai atjaučiant moterį ir tikrai ne iš kažkokios pozicijos, kad darykit taip, nes reikia taip. Tai man asmeniškai buvo labai įdomu, labai šiltas mūsų pokalbis. Tikiuosi, kas klausėte ir moteris, tikiuosi klausė ir vyrai, kad suprastų apie savo moteris, ko joms reikia, kaip joms padėti. Jums irgi buvo įdomu, naudinga ir dėkoju jums už dėmesį ir iki pasimatymų kitose temose.